Tai kiekvienas pralaimėjimas, manau, skaudus, bet skaudžiausia, kad mes pralaimėjom labai daug mikrodvikovų tokių. Negaliu sakyti, kad viens prieš vieną, bet tokių net kartais atrodo dviese būnam prieš jų vieną žaidėją. Ar jie šiandien tikrai kovėsi stipriau, atrodo, kai žiūri rungtynės, atrodo talenta atkovoti kamuoliai, atrodo, ten jie dominuoja, baigiam 15-15, mes pasiėmėm 15, jie 15, bet atrodė mums skaudžiau kažkaip, tai aišku, kiekvienas žiūri iš savo varpinės, bet labai daug mikrodvikovų ir čia gale rungtynių, žinot, tai čia apsigink vieną taką ir bus kitai, bet ne dėl to labiausiai pergyvenam dėl tos paskutintos gal minutės, vadinkim tai, bet dėl tendencijos. Bangavimas, labai didelis bangavimas, jeigu atrodo antrą kėlinį susigynėm, nuo gynybos pradėjom, tai trečią kėlinį vėl 32 taškai ir vėl toksai ketvirto kėlinio Juventuso variantas ir tokio išskystam. Bet svarbu, kad šį kartą radom, atrodo, tą persilaužimą ir grįžom vėl į rungtynės ir išlyginom gale. Tai dėl charakterio tikrai smagu, kad ta jauna komanda nesulūžo, bet turim tokių sisteminių klaidų ir reikia jas taisyti. Minėjot ką tik, kad pavyko sugrįžti į rungtynės, kas tą nulėmė? Greitos atakos po geros gynybos. Čia paprastas raktas. Jeigu mes antram kelinį kažkokiu tai momentu padarydom klaidą, gal varžovas mūsų nenubausdų ir mes atsikodom kamulį. Kai mes gale vėl atrodo ir apsiginam, ir kamulį pametam, ir ištlysta kamuolys, tai viskas turi prasidėti nuo gynybos. Kokiam apskritai nuotaikom pasitikot Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą? Gerom nuotaikom, kiek galima, kad jos būtų geros po pralaimėjimo Juventusui, bet nu, mes nežinau, net nežinau kaip pasakyti, tarsi, tikrai neskirstom rungtynių Citadelė ar Bet Safe LKL, tarsi, mums jaunai komandai kiekvienos rungtynės yra aukso vertės dėl to, kad mes turim tobulėti ir per rungtynės jie geriausiai tobulėja ir pasimato didžiausius klaidus. Omaro Silos toks blankokas pasirodymas šį vakarą. Taip. Ką galit pakomentuoti? Šiai minutai negaliu pakomentuoti, nes taip kaip matėt atrodo jisai, taip ir aš mačiau jį atrodantį, dėl to Mata žaidė daugiau žymiai, dėl to, kad Mata žaidė geriau. Čia niekam nėra minutės garantuotos, niekam nėra minutės uždėtos dėl kažko, tai čia tas, kas žais geriau, tas ir žais. Tai čia labai paprastai ir aš manau, kad jisai tą supras. Apie tos geriau žaidžiančius, ypač šį vakarą Drilas Duala, 21 taškas, fantastiškas pasirodymas. Ar stebina jūs dar šis 17-metis? Ne, jau nebe. Labai daug to jaunatviško ir tų klaidų mes, kai jauna komanda, mes nedaug padarėm. Šiandien beros vėl 9, tik tai klaidas padarėm, bet iš jų ten turbūt 3 polime pražangos, lieka 6 klaidos. Bet vat, Derilas daro tas klaidas, kurios, kaip aš sakau, geriau jau man tokios klaidos. Agresyvumas į Lindo, nu, turi nusimest anksčiau, netidavė to perdavimo, į Lindo į krūvą prarado kamulį, bet nėra to pasyvumo, to tokio, tai dėl to smagu. Aišku, klaidų skaičius, žaidimo skaitimas, tai jam normalu, kad tas turi ateit su laiku, čia ne, greit neįskiepysit. Labai fainos, bet aš dar šitos pergalės neskaitau kaip pirmos oficialios, dar gimtadienio savo nešvesiu. Nes noriu atsidaryti ir LKL lygoje. Kokios apskritai nuotaikos pasitinkant Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą? Po 2 pralaimėjimų šiek tiek niūrų buvo rūbiniai, bet stengiamės laikytis, dirbti savo darbą. Suprantam, kad nepergalės ir pralaimėjimai parodo, koks tu geras ar blogas esi, o pats procesas, tobulėjimas. Tai labai smagu, kad nu, visgi šiandien buvom stipresni. Dar vieną puikų trečią kėlinį sužaidėt. Ką ten pasako trubiniai per ilgą pertrauką žaidėjom? Jeigu jūs atkreiptumėt dėmesį, mes dažniausiai pirmą kėlinį gerai pradedam žaisti ir trečią. Tai kai mes sustojam, susistatom, nusiraminam, pradedam žaisti mūsų krepšinį, tada viskas gerai. Tada seka vienas keitimas, kitas keitimas, išsibalansuojam, galbūt varžovai pradeda lipti ant galvos, tai tiesiog nepatyrimas žaidėjo.
Pirmose dviese rungtynėse kišo koja nemažai tai, kad leido atvaržuom daug kamulių polimetkovot. Kiek šį vakarą tas badė akis? Šį vakarą skaičiai vis dar bado akis. Tai yra 15 kartų atkovotas kamuolys puolant pas varžovus. Bet šį kart jau matėsi tam tikros pastangos iš žaidėjų pusės to neleisti. Tai du akcentai svarbiausi apie varžovų žaidimą buvo neleisti. Tai geri sprendimai puolime, neleis varžovams bėgti greitą puolimą, buvo vienas akcentas, tai stabdyti greitą jų puolimą. Kitas akcentas buvo atsitverti kamuolį. Tai nu, labai Nevėžio komanda atletiška, tai tikrai nebus taip, kad jie atkovos vieną kartą ar du kartą kamuolį, tai viskas suprantama. Kitas skaičius, kad mes patys taip pat atkovom 15 kamuolių, tai lygu. Kėdainių komandai pavyko ketvirtam kelinį sugrįžti rungtynes. Kaip pavyko išsaugoti tą teigiamą rezultatą ir uždaryti mažą? Iš dalies tai jiems sekėsi šiek tiek, nes mes leidom jų žaidėjams Cankai ir Dualai mesti iš toli. Ir pirmoji pusė jie nelabai pataikė, o paskui bendrai sudėjus jie 5 tritaškius įmetė ir pavyko jiems grįžti į žaidimą. Ir nu, neslėpkim ir mes sunkių metimų susimetėm. Tai manau lygiai verčių varžovų dvikova ir tiesiog šį kartą mums pavyko įmesti krepšį daugiau kartų. Ir pabaigai Azėja Umipigas jau stebėjo rungtynės ant atsarginių žaidėjų suolo, derbė prangos, kada pamatysim žaidžiantį jau? Kitose rungtynėse Lietuvos krepšinio lygos jau turėtų debiutuoti. Supratau. Ačiū treneri. Dar noriu vieną dalyką pasakyti. Tikrai taip. Noriu pasveikinti visus prieniečius, visus prienus su pirmąją pergalę, ar tai LKL, ar Karaliaus Mindaugų. Ir nesustosim, žaidžiam dėl jūsų, dėl sirgalių. Laukiam jūsų pas mus arenoje. Ačiū.